čia kalti, ne visi susirinkom, bet jie irgi nebuvo visi susirinkę, nežinau. Mano galva, kad čia mes kaip bukapročiai, paėmėm ketvirtą kėlinį dėl to ir pralaimėjom. Čia daugiau neturiu ką pasakyti, iš tikrųjų, jeigu pirmaujam ten 10, kiek taškų buvo ir žaidžiam prieš 5 žaidėjus, net ne pagrindinius ir sugebam subirėti, tai nežinau ką pasakyti iš tikrųjų. Varžovai buvo stipresni. Nu ką, baigęs varžybas, trečią vietą, džiaugiamės. Pagirsiu šį kartą tikrai teisėjus, šaunuoliai vyrai sureagavo į tas pastabas. Tikrai didelis ačiū, komandai, penkiese buvom, sugalvojom, džiaugiamės trečią vietą. Nedžiugina tai, kad tas žaidėjų skaičius ant galo, ką jau minėjau, subirėjo, pavadinkim taip. Varžovai, šaunuoliai stengės, kovojo, ant galo tas žmogus prasikirto, antakiai girdėjom mažios silkės, tai ištvermės kenčiant. Prie to pačio norim pasveikinti savo centrą Ivaną Stropą, kuris savaitgalį vedė, apsiženė kaip įsivartis, linkėjimai jam didžiausiai. Tai tiek. Kaip didelis ačiū lygiai, kitais metais irgi tikimės dalyvauti, jeigu tik bus vykdom. Visi šaunuoliai, ačiū.